Trumpai apie šviesą turinio kūrėją. Šiandieną pristatinėju LED galvas arba LED šviestuvus ir LED panelis. Galia, patogumas, universalumas, kaina. Pažiūrėm iš arčiau, kuom realiai skiriasi. Studinis LED šviestuvas arba LED galva. Štai kaip jie atrodo. Kokie jų privalumai? Pirmas yra galia iki 3200 W, nuo ko panelis negalės turėti, tai yra labai daug, čia pavyzdžiui yra 60 W, tai pagalvokite iki 3200 kiek dar. Standartas yra 150, 200, 300 jau skaitosi galingas, 600 jau labai galingas, tai 3200 tai stadionus apsišvietinėti. Kitas dalykas yra universalumas. Dauguma gamintojų, išskyrus keletą, Multiblitzas, Elinchromas, labai seni ir nebepopuliarūs turėdavo savo jungtį. Jie beveik visi naudoja Bowens mountą. Tiesiog tokios 3 skylės, į kurias įsideda jūsų norimas priedas. Pažiūrėkite. Norim reflektorių metalinio, kuris stiprina ir aštrina šviesą. Uždėjau. Paspaudžiau mygtuką, išėmiau. Norime Fresnelį. Net lietuviško vertimo nėra, tai yra toksai prožektorius, kuris reguliuoja šviesos kampą. Uždėjau, nebereikia man jo, nuėmiau. Noriu, užsidėjau metalinės groteles. Bandors, taip Vilniui sako. Mes Klaipėdai vadinam metaliniam grotelėm. Viskas. Uždėjom, reguliuojam šviesą grotelių pagalba. Nebenorit jų, nusiėmam, dedam spotlightą, taškinę šviesą. Prisimontavom, galim keisti efektus, čia įvairiausius, jie išlenda, galim žaliuzių efektą, saulės efektą, ką tik norim. Nebepatinka, nuėmam, pasidedam. Ir dažniausiai yra naudojami softboxai, octoboxai, deep octoboxai. Tai va, jie atrodo taip, irgi turi tą pačią Bowens jungtį, manęs jau nebematot, bet jums aš netoks įdomus, va, primontavau, turiu. Čia dar dedasi, aišku, šviesa, bet ir šviesos sklaidytuvas, bet aš jo nededu, kad galėtume matyti. Supratot? Universalumas. Tam mes perkame LED galvas arba studinius LED šviestuvus. Trūkumai. Dauguma jų negali dirbti nuo baterijų. Reikia laidų, krūvas, tuos laidus reikia ilgus turėti, ieškoti razečių arba prailgintuvus atsivesti. Tai nėra paprasta. Kai kurie, kaip šitas, turi išorinį valdymo bloką su V-mount baterijų jungtimi. Tokios yra didelės storos baterijos, kurias įstatei ir jis gali veikti nuo V-mount baterijos. Bet šios baterijos yra brangios, nuo 100 € iki 600 € ir dar jom reikia atskiro pakrovėjo. Tai kaina stipriai iškyla. Kaip ir minėjau prieš tai, panelių privalumas dažniausiai yra kaina. Būna brangių, taip apačių ir gamina ir brangias panelis, bet dauguma jų yra pigios ir komplekte beveik viskas iškart yra, netgi jos būna 2. Tai va, galvų privalumai. Tai yra galia ir universalumas. Panelių, žiūrime į kitą pusę, žiūrim, ką turi panelis. Dabar LED panelės. Ką jos turi, kodėl reikėtų jas rinktis? Visų pirma, jos kainuoja labai nedaug. Visų antra, tu komplekte, tai nėra taisyklė, bet 90% atveju gauni 2 studinius stovus, tašę, kur visą tai nešioti, 2 LED panelių galvas ir visas pajungimo jungtis. Ko negauni, tai baterijų, nes kokį turi privalumą LED panelės, kad nebrangiai nusipirkęs F-type bateriją, tu ją gali pasijungti ir jokių laidų net nenaudotimas, ją tiesiog kažkur nešiotis ir naudoti ją miške, prie jūros ir kur tau be patiktų. Toliau, LED panelės iš karto turi tos vadinamosius bendorsus arba groteles, kur tu gali nukreipinėti šviesą. Iš karto yra reguliuojama galva su įmaute ir gali dirbti nuo laido, gali dirbti nuo baterijos. Trūkumai, tai yra, jos yra negalingos, o šitos viena panelė yra 50 W, tai reiškia 2 mes turėdami turim 100 W, maksimaliai ką galim susigeneruoti, bet taip nėra skaičiuojama, kad mes jas jungiam į vieną. Iš esmės, jeigu viena 50, tai neduoda srautą 50. Tai įsivaizduokit, o LED galvą nusipirkęs, tu gali turėti 600, 1200, daug daugiau. Tada jų
trūkumas yra, kad tu negali uždėti softboxų, octoboxų ir kitų priedų. Jau tada labai retas atvejis, kai gali sukonstruoti kažkokį sklaidytuvą, bet tai vis tiek nebus atitikmuo tikram, rimtam, dideliam deep octoboxui. Bet jos užtat yra mažos, patogios, tą aš atsinešė greitai išsikrovė, tai reiškia turinio kūrėjai, kuris dar tik pradeda arba labai yra mobilus, juda arba šneka viens pats, iš tikrųjų didelio skirtumo gal net nepamatysi, kai šneki, tai turėtų pilnai užtekti. Jeigu aš dabar filmuočiau ar su panelėm, ar su brangiom LED lempom, labai retas pamatytų skirtumą. Čia jau tik tai rimtoj reklamai tą gali matyti, klipų kūrime, o tokio informacinio, nebrangaus turinio kūrime, tai didelio skirtumo nėra. Dėl to jos yra pakankamai populiarios. Tada pasirenkam, ką norim arba nuo laido, arba nuo baterijos, įsijungiau, kadangi čia esu pasijungęs laidą, kad dirbam nuo laido. Ir mes čia turim įvairių režimų. Čia yra standartinė, vadinamas daylight, standartinė šviesa. Va, aš ją galiu keitinėti, galiu daryti šiltesnę, galiu daryti šaltesnę. Noriu, persijungiu RGB. RGB tai yra susikurti atmosferą. Jeigu matot, už nugaros yra užuolaidos, jos yra apšviesos. Tai čia yra naudojamos dvi LED panelės, jos sukuria tiesiog tokią atmosferą ir duoda galinę šviesą, backing light. Tada tave šiek tiek iškerpa iš fono ir atsiranda vaizde didesnis gylis. Yra dar tokių efektų. O čia toksai mirksi, gal kaip policija, gal kaip diskoteka, bet tų efektų yra ir daugiau. Ir plus, aišku, tu gali parsisiųsti appsą ir valdyti tai visą tai per telefoną. Patogu, nebrangu, už 200 gauni pilną komplektą. Tai su LED galvom būtų brangiau. Tai vad, kiekvienas turit pasirinkti. Ar renkamės kainą, patogumą, ar renkamės galią, kokybę. Esmė, kad aš jums papasakoju, o jūs jau sugalvosit patys, kas jums geriau.